Labadiena Lietuva, Ukraina jau savaitę kenčia Rusijos agresiją. Kas dabar pasiekta ir nuveikta per šią savaitę ir ko galima tikėtis artimiausių metų? Mes apie visą tai kalbėsime iš kart po žinių su politologe Margarita Šešelgyte. Bet prieš tai, kaip ir užsiminiau, žinios ir Jovita Vitkauskė. Sveika, Jovita, kokie akcentai žiniuose? Be abejonės, ta svarbiausia naujiena besitęsianti Rusijos agresija Ukrainoje, bet dar šiek tiek netokia įdomesnė detalė. Nes pakeitė savo nuomonę tarptautinis paralimpinis komitetas ir jis pranešė, kad visgi Rusijos ir Baltarusijos atletai negalės varžytis paralimpinėse žaidynėse, net kaip ir neutralūs atletai. Visi girdėjo tą naujieną kaip ir piktinosi, kad na, jiems buvo leista, bet visgi pozicija pasikeitė. Tai paralimpinio komiteto prezidentas Mindaugas Bilius bus ir laidoje tiesiogiai, kiek vėliau, be kitų temų domėsimės ir kaip turi būti užtikrinamas saugumas teikiant humanitarinę pagalbą ukrainiečiams, bei kas laukia į Lietuvą jau atvykusių vaikų iš Ukrainos. Temų, kaip visuomet, bus laidoje ir daugiau, bet prieš tai viską ir sužinokime naujausiose žiniuose. Taigi jau savaitę Ukraina patiria Rusijos agresiją, kuri ir toliau nesiliauja. Pranešama, kad daugėja civilių aukų ir Kijevo derybininkai šiandien Lenkijos ir Baltarusijos pasienyje susitinka su Rusijos delegacija, bet kas apskritai pasikeitė per šią savaitę ir ko galima laukti toliau, mes tai dabar aptarsime su politologe Margarita Šešelgyte. Sveiki. Sveiki. Tai pranešama dabar, kad Rusijos pajėgoms Ukrainos pietuose pavyko perimti Chersono kontrolę, baiminamasi, kad ir daugiau gali būti užimta būtent pietų Ukrainoje, sujungiant Krymą su Donbasu. Ponia Šešelgyte, ką apskritai Rusijai pavyko per šį laikotarpį, per šią savaitę pasiekti? Iš tiesų judėjimas šiek tiek vyksta ir Rusijos pajėgos įsitvirtina, bet jisai yra nestabilus tas įsitvirtinimas, nes vėlgi pranešama, kad Rusijos pajėgos įsitvirtina, paskui vėl perimama ta kontrolė, vyksta konfliktas. Ko gero svarbiausia žinia, ką galima pasiimti iš šitos situacijos, kad vis dėlto tai, kaip buvo spėjama, tai, ką Rusija komunikavo apie greitą blitzkrygą Ukrainoje, užimant visą Ukrainą ir pakeičiant Ukrainos vyriausybę, šiandien matome, kad tai neįvyko ir kad tai sukėlė didelį skausmą, galvos skausmą Vladimirui Putinui, kuris ėmėsi kitos taktikos, nukreipdamas jau savo karinės pajėgas prieš civilius ir judėdamas šiek tiek pirmin į Ukrainą, nors vėlgi tas judėjimas yra pakankamai lėtas. Ir labai dažnai, na, jeigu skaitome įvairias analitines pažymas apie konflikto eigą, vis dėlto keliamas klausimas, ar tai nerodo, kad Rusijos karinės pajėgos tai yra tik didelis popierinis tigras ir kad, na, mes gero įsivaizdavome jas kaip daug geriau organizuotas, daug geriau pasirengusias. Kitas galimas, vėlgi kita hipotezė, kad galbūt tiesiog šita operacija yra labai neplanuota, labai chaotiška, kai planai nuolat keičiami ir tai irgi kliudo operacijos eigai. Tuo labiau, kad ir Ukraina ginasi, ką atkreipia ir pasaulis dėmesį į tai, kad ginasi labai nuožmiai ir dabar, ką jinai ir tęsia Ukraina, tai tiek savo gynybą, tiek ir kelia klausimą dėl narystės Europos Sąjungoje ir dabar jau daugiau šalių palaiko buvimą jos kandidate nare ir galbūt ateityje ir pačią narystę. Ar šie įvykiai tikrai priartino Ukrainą realiai prie tos galimos narystės Europos Sąjungoje? Tai pratęsant pirmą jūsų mintį apie Ukrainos gynybą, tai iš tiesų jinai yra tikrai labai stipri ir ko gero tai ir sukuria didelį privalumą mūšio lauke, valia gintis mūšio lauke prideda labai daug taškų ir ginant savo teritoriją, žinant, dėl ko yra kovojama, visiškai yra kitokia kova ir
kitokia karių motivacija. Tai čia tikrai Ukraina yra stiprioje pusėje, jeigu vis dėlto pajudėtų konfliktas į miestus, tai miestuose vėlgi ukrainiečiai turi didelį privalumą. Dabar grįžtant prie ES klausimo, iš tiesų ilgą laiką Ukrainai būnant rytų partnerystės šalimi buvo vykdomos įvairios reformos tam, kad priartintų Ukrainą prie narystės ES. Tos reformos buvo mažiau, daugiau sėkmingos. Na, tarkime, Ukrainos energetikos sistema buvo pakankamai sėkminga. Kitose sektoriuose reformos nebuvo galbūt tokios sėkmingos, bet buvo vis tiek judamas žingsnis po žingsnio link pokyčių, kurie suteiktų galbūt kažkada ateityje pagrindą Ukrainai prašyti narystės ES. Tačiau pagrindinė problema buvo tai, kad Ukraina neturėjo narystės pažado. Buvo kalbama, kad štai rytų partnerystės šalis galbūt ir liks tokia pilka zona, kuri niekada negaus narystės, bet bus sudarytos tam tikros bendradarbiavimo sutartys, kurios leis naudotis tam tikromis laisvėmis ir teisėmis, kuriomis gali naudotis ir ES piliečiai. Tai man atrodo, šiandien mes stebime labai didelį pokytį, kaip siunčiama žinia, kad potencialiai galbūt Ukrainai bus suteikiama narystės perspektyva. Ir tai, man atrodo, labai didelė žinia, svarbi žinia, todėl kad šitos perspektyvos trūkumas buvo įvardyjamas kaip vienas iš svarbiausių demotivatorių, kodėl vis dėlto Ukrainai labai sunkiai sekasi vykdyti tam tikras reformas tam tikrose srityse. Bet reikia atkreipti dėmesį ir į tokį dalyką, kad ta narystė ES jinai neteina per naktį. Iš tiesų, tai yra labai ilgas teisinis procesas, yra labai ilgas reformų procesas. Tai netgi jeigu ir bus pasiūlyta Ukrainai narystės perspektyva, vis tiek užtruks, kol Ukraina sugebės savo teisės aktus harmonizuoti su ES teisės aktais ir gyvendinti tam tikras reformas. Bet kuriuo atveju, kaip ir sakot, vakarai suteikė tokią viltį, kad bent jau bus tai šalis kandidatė, bet kalbant apskritai apie vakarų reakcijas ir kitas, tai kad apie sankcijas tuo pačiu, tai kad ES oficialiai jau atjungė 7 Rusijos bankus nuo bankinių mokėjimų sistemos SWIFT, bet pavyzdžiui nesėmė veiksmų prieš bankus, per kuriuos atsiskaitoma už gamtines dujas arba naftą. Kita vertus, irgi kitas klausimas, kurį kelia Ukraina, tai yra ir galimybę paskelbti virš Ukrainos neskraidimo zoną, NATO to taip pat nesiima. Tai viena vertus jaučiam tokį palaikymą, reiškia NATO jį ir kitos šalis, kita vertus tarsi ir yra dar žingsnių rezervo, kurie nėra žengiami. Kaip ta vakarų laikysena šiuo atveju, ar ji tinkama, ar ji pakankama dabartiniai situacijoje? Tai visą laiką norisi, kad būtų veiksmų daugiau ir kuomet matome situaciją, mes reaguojame emociškai ir kaltiname vakarus, kad tie veiksmai yra tokie nepakankami. Tai tiek dėl sankcijų, žinoma, jos galėtų būti stipresnės, bet man atrodo, kad svarbu ir tai, kad žudydamas kitą nenusižudytum pats ir kad tos sankcijos taip pat turi daryti žalą režimui, o nepadaryti galutinės žalos vakarams, nes mes turim irgi galvoti apie tai, kad energetiniai šaltiniai, ko gero, taip greitai diversifikacijos nepasieksime. Ir vis tiek yra žiema, yra šildymo klausimas ir ar mes pajėgus užsitikrinti alternatyvius šaltinius. Antras dalykas yra vėlgi tas sankcijų, antras kitas dar paketas, kitas žingsnis visą laiką yra galimybė eskaluojantį situaciją daryti dar vieną žingsnį. Dėl neskraidimo zonos, tai vėlgi toks labai dviprasmiškas klausimas yra. Labai dažnai Lietuvoje žmonės kalba, kad štai daugiau tinklų įsijungiam, kovojam, iš kitos pusės labai bijo karo. Tai toks žingsnis, neskraidimo zonos paskelbimas, reikalauja, kad ta neskraidimo zona būtų užtikrinta. Kas užtikrins tą neskraidimo zoną, tai ko gero užtikrinti gali tik tai NATO valstybių karinės oro pajėgos. Jeigu įsivaizduokite tokią situaciją, kad lėktuvas NATO būtų numušamas, ar NATO numuštų Rusijos lėktuvą, tai automatiškai mes einame į trečią pasaulinį karą, kuriame dalyvauja, į karą, kuriame dalyvauja NATO ir Rusija. Tai vėlgi klausimas, ar mes tokios situacijos šiandien norime ir ar mes esame pasiruošę tokiai situacijai.
Ačiū Jums. Politologė Margarita Šešelgytė apie savaitę visą, kai Rusija įsiveržusi į Ukrainą, o per šią savaitę Jungtinių tautų duomenimis maždaug 1 milijonas žmonių pabėgo iš Ukrainos į kitas šalis, beje, pačioje Ukrainoje virš 40 milijonų gyventojų yra ir manoma, kad paliekančiųjų šalį tęsiantis karui tik daugės. Tai kokioje padėtyje šiuo metu yra Ukrainos Lenkijos pasienis nuolat, tai gyventojams bandant palikti Ukrainą, tuo pasidomėsime LRT radio žurnalistas Daumantas Butkus yra pasienyje. Daumantai, sveikas, kur tiksliai šiuo metu esi? Labas, Simona, esu prie Myslyje, miestelyje, iš kurio pirmiausia traukiniai iš Lvovo ir iš Kijevo, iš Ukrainos patenka į Lenkiją ir stoja, čia yra 14 km nuo sienos su Ukraina ir premyslis, nedidelis Panevėžio dydžio miestelis šiuo metu išgyvena tikrą migrantų dramą. Čia stotyje yra pilna žmonių, kurie laukia pagalbos. Viskas yra puikiai organizuota. Lenkijos savanoriai, kitų šalių savanoriai rūpinasi pabėgėliais, tik iškylus klausimų iš karto pribėga prie jų ir sukoordinuoja taip, kad jiem netektų ilgai laukti. Daug savanoriškai susibūrusių žmonių yra atvažiavę tiesiog su lentelėmis stovi ir kviečia juos važiuoti į Vokietiją, į Daniją, į tą pačią Lenkiją ir kitas šalis. Mums teko sutikti ir lietuvaičių stovinčių su lentelėmis, kad vežame į Ukrainą. Galim pasižiūrėti, kas vyksta pačioje prie Myslio stotyje, į kurią maždaug kas valandą atvažiuoja traukiniai. Verta paminėti tai, kad kelionės Lenkijoje Ukrainos piliečiams yra visiškai nemokamos, jiems reikia tik tai užsiregistruoti, turint pasą ar kitokį kelionės dokumentą ir jie gali keliauti į Ukrainos miestus visiškai nemokamai. Čia stotyje yra įrengtas irgi laikinas prieglobstis pabėgėliams, nežinau, kiek matote, kas vyksta viduj. Šurmuliuoja pabėgėliai glaudžiasi ir laukia, kol jų atvyks artimieji arba jie savanorių bus paskirstyti į kitus kraštus. Vidaus reikalų ministerijos duomenimis į Lenkiją jau yra atvykę 500 000 pabėgėlių iš Ukrainos. Na ir mums teko pakalbinti pabėgėlius, klausiant, kuo galėtų padėti žurnalistai, tai vienintelis prašymas yra skleisti teisingą informaciją, kadangi ir pati Ukraina gyvena jau ir informacinio karo sąlygomis ir sako, kad pasiekia labai daug netikrų žinių iš Rusijos apie tai, kas vyksta Ukrainoje. Simona? O patys žmonės, su kuriais, kaip ir mini, kalbėjotės, ką jie pasakoja, kokios jų istorijos, kaip jie atsidūrė čia? Jų istorijos yra įvairios, bet vienyje tai, kad visi yra nemiegoję daugiau nei parą, kai kurie ir 2 paras kalba apie sunkumus iškeliaujant iš Ukrainos, išvažiuojant iš Ukrainos, ypatingai iš tolesnių nuo Lenkijos sienos Ukrainos regionų. Kalba apie tai, jog sunku paaiškinti vaikams, kas vyksta jų šalyje. Vaikai sako, kada mes galėsime grįžti namo, norime grįžti namo. Kiti su nuoskauda kalba apie tai, kad yra sunku palikti artimuosius, palikti savo vyrus, kurie išeina kovoti į karą, palikti senukus, kurie dėl sveikatos būklės negali išvažiuoti iš Ukrainos. Daumantai, patikslink, berods prieš tai buvai ir kitoje vietoje, ar galima kažkaip palyginti, ar skiriasi žmonių kiekiu arba organizavimu pačiu? Prieš tai buvau Medykoje, 14 km nuo prie Myslės. Medyka yra vienintelis punktas, kur iš Ukrainos bėgantys žmonės gali jį pereiti pėsčiomis. Na, visų nuotaikos yra vienodos. Čia jie atvyksta traukiniais, ten jie eina pėsčiomis arba važiuoja automobiliais. Pėsčiomis pereiti yra daug lengviau, kadangi nereikia laukti po kelias paras automobilyje. Žmonės pasakoja apie tai, kad didžiulė eilė iš Ukrainos sienos susidariusi automobilių 50-60 km, tai reikia laukti po kelias paras. Na ir pabėgėliai labai
stebisi prieimimu Lenkijoje, kadangi, na, sako, čia viskas yra taip puikiai organizuota ir mes nesitikėjom, kad mus taip šiltai su tokia empatija, su tokiom šypsenom ir su tokia žmogiška užuojauta priims čia. Ačiū tau, tai LRT radio žurnalistas Daumantas Butkus apie tai, kaip atrodo Ukrainos ir Lenkijos pasienis, o mes po visai trumpos pertraukėlės kelsimės į Italiją. Italijos valdžia anksčiau buvo sulaukusi kritikos, kad buvo abejinga vakarų sankcijoms Rusijai, bet panašu, kad požiūris pasikeitė. Tai kaip įvyko tas lūžis, mes dabar aptarsime su LRT radio bendradarbe Italijoje, Daiva Lapėnaitė. Sveika. Labą dieną. Daiva, ar galima sakyti, kad tikrai iki pastarųjų įvykių Italijoje iš esmės požiūris į Rusiją buvo gana palankus? Taip, galima ir gana drąsiai, nes ne tik politikų, bet apskritai italų požiūris į Rusiją, į komunizmą visą laiką buvo visiškai kitoks, negu yra, tarkim, Baltijos šalyse. Ir tai yra dėl to, kad, na, kaip jie, kiek aš suprantu, bendraudamas su jais jau daugiau nei 20 metų ir ypatingai per šias 7 dienas, jie tiesiog nepatyrė savo kailių tą, ką patyrė po tikruoju to komunizmu gyvenusių šalis ir todėl tų simpatijų tikrai buvo. Tačiau situacijai išsirutuliojus, kaip išsirutuliojo, Italijos pozicija pasikeitė, na, galima sakyti, radikaliai. Ir dabar Italijos valstybės pozicija yra labai aiški. Yra vienareikšmiškas Rusijos pradėto karo Ukrainoje pasmerkimas. Tai ir Italijos vyriausybė, štai ir šią savaitę premjeras Mario Draghi, kalbėdamas senate, kas yra labai svarbu, nenaudojo aptakių frazių, kad čia apskritai prieš karą ar panašiai, naudoja konkrečius žodžius. Tai jis sakė, kad tai yra, kad Italija smerkia iš anksto apgalvotą ir nemotyvuotą Rusijos invaziją Ukrainoje ir kad tai žymi lūžį Europos istorijoje. Jis sakė, kad vaizdai pasiekiantis mus iš Kijevo, iš Charkivo rodo, kad visi dalykai, kuriuos mes laikėme iki šiol savaime suprantamais, tai taikos, saugumo, tie gerovės laimėjimai, jie yra iliuzija, kuri subliuško prieš tai, ką mes matome dabar, ir kad didvyriškas Ukrainos žmonių ir jų vedamo prezidento Zelenskio pasipriešinimas pastatė mus prieš naują tikrovę ir privertė mus priimti sprendimus, kurie dar prieš kelias savaitės buvo neįsivaizduojami. Tai būtent tie neįsivaizduoti sprendimai ir yra tai, kad Italijos parlamentas pritarė siųsti ginklus Ukrainai, Italijos vyriausybė pritarė Ukrainos stojimo Europos Sąjungą procedūros pradėjimui, Italija skiria 110 milijonų eurų pagalbos Ukrainai, na ir žinoma visa manoma humanitarinė pagalba. Beje, viešai Rusijos veiksmus ir palaikymą Ukrainai išreiškė ne tik vyriausybė, bet ir tokie, sakykime, atvirai Rusijai ir Putinui anksčiau simpatizavę ir jį palaikę politikai, kaip pavyzdžiui, Mateo Salvini iš Šiaurės lygos, netgi Putino draugų vis laiką save vadinęs Berlusconis, jis viešai išsakė. Ačiū tau. Tai LRT radio bendradarbė Daiva Lapėnaitė, bet turime baigti čia pokalbį, kadangi kaip tik šiuo metu prasideda Lietuvos ir Vokietijos prezidentų spaudos konferencija Rukloje. Guten Tag. Šiandien darbo vizito į Lietuvą atvyko Vokietijos prezidentas Frankas Walteris Steinmeieris. Įvyko dvišalis Vokietijos ir Lietuvos prezidentų susitikimas, o dabar prezidentai lanko Rukloje dislokuotą Vokietijos vadovaujamą NATO priešakinių pajėgų kovinę grupę. Pradedame bendrą Lietuvos ir Vokietijos prezidentų spaudos konferenciją. Spaudos konferencija vyks nacionalinėmis kalbomis. Taip pat bus verčiama į anglų kalbą. Ja pradėsime nuo prezidentų pasisakymų, o vėliau jie atsakys į kelis jūsų klausimus. Pradėti kviečiu Lietuvos Respublikos prezidentą Gitaną Nausėdą. Labą dieną, ponios ir ponai. Jūsų ekscelencija prezidentė Frankai Walteris Steinmeierį. Džiaugiuosi šiandien galėdamas jūs pasveikinti čia, Rukloje, kur Vokietijos kariai vadovauja NATO priešakinėms pajėgoms.
Visai neseniai pažymėjome šių pajėgų dislokavimo Lietuvoje penkmetį. Sehr geehrter Herr Bundespräsident, es ist mir eine große Ehre, Sie in Litauen begrüßen zu dürfen. Wir sind unserem strategischen Partner Deutschland dankbar für seinen Beitrag zur Sicherheit Litauens und der Region, für seine beständige bilaterale Zusammenarbeit. Wir sind bereit, noch mehr deutsche Truppen auf unserem Boden aufzunehmen und hoffen, dass Deutschland sich so bald wie möglich dazu entschließen wird, mit seinen Truppen in unserem Land wieder vėl padidinti karių skaičių mūsų šalyje. Sąjungininkų vienybė ir solidarumas Rusijos karo prieš Ukrainą fone yra gyvybiškai svarbus. Šiuo metu, kai mes čia susitinkame, Ukrainoje vyksta mūšiai. Ukrainos tauta herojiškai kovoja ne tik už savo šalies suverenumą, bet ir už laisvę ir demokratiją visoje Europoje. Žiaurus karo nusikaltimai, kuriuos jau daugiau nei savaitę patiria ukrainiečiai, nėra tik Rusijos karas prieš Ukrainą. Tai Putino ataka prieš visą Europą, visą vakarų pasaulį. Mūsų saugumo architektūra, vertybės, visuomenės santvarka. Mes negalime leisti agresoriui kruvinomis rankomis perbraižyti pasaulio žemėlapio ir diktuoti mums savo sąlygų. Agresoriui reikia duoti atkirtį. Džiaugiuosi, kad visas vakarų pasaulis susivienijo prieš siautėjantį blogį. Kaukės nukrito ir nebeliko puoselėjimų iliuzijų, kad Kremlius atsitrauks. Griežtos sankcijos ir visiška Rusijos izoliacija. Tik vakarų atsako pradžia. Jeigu Putinas nenutrauks karo, Rusija kentės nuo skausmingų, tikrai patikėkite skausmingų pasekmių. Privalome tęsti pagalbą Ukrainai. Ekonominę, politinę, karinę. Mūsų pareiga yra suteikti įrankius ir galimybės Ukrainos žmonėms apginti savo šalį nuo Rusijos įsibrovelių. Negailestingai žudinčių nekaltus žmonės, bombarduojančių ligoninės ir vaikų darželius. Rusijos karinės pajėgos turi būti išstumtos iš Ukrainos. Dėkoju už Vokietijos istorinį sprendimą paremti Ukrainos kovą ginklais. Tikiu, kad niekam nebekyla abejonių dėl to, kad Ukrainos vieta yra Europos Sąjungoje. Ukrainiečiai tiek savo herojišką kovą už mūsų visų vertybės, tiek pažanga vykdant reformą savo šalyje įrodė, kad yra europinės šeimos dalis. Todėl raginu Europos Sąjungos institucijas ir kitas Europos Sąjungos šalis palaikyti Ukrainos stojimo į Europos Sąjungą paraišką, kuo greičiau jai suteikti Europos Sąjungos šalies kandidatės statusą ir pradėti derybų procesą. Dabar vyksta kova už Europos išlikimą. Nei daug, nei mažai. Taip, tai yra kova už Europos išlikimą. Nebėra laiko abejoti ir dvejoti, turime ryštingai ir greitai priimti sprendimus, netrypčioti vietoje ir drąsiai kovoti už savo vertybės ir už savo saugę ateitį. Tikiu, kad blogis bus nugalėtas. Ačiū. Dėkoju, prezidente. Kviečiu pasisakyti Vokietijos prezidentą Franką Walterį Steinmeierį. Vielen Dank, Herr Präsident. Labai ačiū, gerbiamas prezidentė, už jūsų svetingumą. Aš džiaugiuosi sugrįžęs pas draugus, kai jiems jie atsidūrė sunkioje padėtyje, tik keliasdešimt kilometrų nuo, 400 kilometrų nuo sienos, kur daug yra aukų. Šiandien atvykau į Ruklą padėkoti Bundeswehro kariems ir kariams už jų indėlį. Savo buvimu čia jie užtikrina, kad Vokietijoje ir visoje NATO alijanso teritorijoje ir toliau jaustumėmis saugus. Man svarbu, kad karės ir kariai pajustų, kaip stipriai Vokietijoje palaikoma jų misija.
Norėčiau asmeniškai padėkoti šeimininkams lietuviams, pirmiausiai asmeniškai prezidentui Gitanui Nausėdai, o taip pat ir visoms NATO karėms ir kariams, šiuo metu užtikrinantiems mūsų aljanso rytų flango saugumą. Jį užtikrinant dalyvauja daug šalių. Pastarosiomis dienomis per Atlantą į Europą persikėlė ir Kanados bei JAV kariai sustiprisantys bendrą gynybą. Mano vizitas – tai solidarumo ir paramos išraiška. Savo kalboje federalinėme susirinkime vasario 13 dieną sakiau, mes tvirtai palaikome lietuvus, estus ir latvius. Palaikome žmonės Lenkijoje, Slovakijoje, Vengrijoje, Rumunijoje bei kitus sąjungininkus rytuose. Karas sugrįžo prie pat jų visų sienų. Mūsų žinia iš Vokietijos yra aiški. Aljanso solidarumas veikia be jokių jeigu ir bet. Vokietija yra patikima kolektyvinės aljanso gynybos partneriai. Vokietijos vyriausybė tai įrodė neseniai priimdamas sprendimus atsiųsti pastiprinimą į Baltijos šalis, Slovakiją ir Rumuniją. Be to, ji nusprendė ženkliai padidinti šalies išlaidas gynybai. Šiuo metu mus pasiekiančios naujienos ir vaizdai iš Ukrainos yra sukrečiantys. Šimtai tūkstančių priversti palikti savo namus. Tūkstančiai nekaltų žmonių buvo nužudyti jau per pirmąsias 7 karo dienas. Ir toliau griaunami miestai, naikinama infrastruktūra. Ir šiandien, ir šią valandą. Rusijos prezidentas praliejo tautos kraują, kuri prieš keletą dienų dar buvo jo broliška tauta. Šis karas tarptautinės teisės pažeidimas. Niekas istorijos tėkmėje negalės pateisinti, kas dabar vyksta Ukrainoje, kad tėvai netenka vaikų, vaikai tėvų, kad šeimos išardomos, kad žmonės netenka visko, ką susikūrė sunkių laikmečių. Vokietija, nusprendusi tiekti ginklus Ukrainai, padėsiančius jai apsiginti, žengė didelį žingsnį ir sulaužė senas nuostatas. Vokietijos vyriausybė šią sunkią valandą priėmė ryštingą sprendimą, kuris įrodo, nepaliksime Ukrainos vienos jai sunkiausiu metu. Prezidentas Putinas atnešė begalines kančias Ukrainos žmonėms. Prezidentas Putinas pradėjo šį karą. Jį gali bet kada ir nutraukti. Ir jis privalo jį nutraukti. Jei jis jo nenutrauks, tuomet gali būti, kad bus naudojama vis daugiau sunkiųjų ginklų, bus vis daugiau sunaikinama. Rusijos vyriausybė gali tai ignoruoti, tačiau daug mokslo, verslo ir kultūros srities atstovų Rusijoje tai žino ir smerkia karą. Jie reikalauja nutraukti kovos veiksmus ir nori taikos. Žavimės jų drąsa. Ir juos reikia gerbti ir teikti jiems paramą. O čia Rukloje, baigdamas, noriu pasakyti, kad NATO ir Europos Sąjungos vienybė ryštas yra mūsų stiprybės raktas. Prezidentui Putinui nepavyko mūsų suskaldyti. Priešingai, jis sutelkė mūsų demokratijų vidinę jėgą, sustiprino mūsų valią priešintis jo agresijai. Bet svarbu yra, kad ir toliau išliktume vieningi. Nėra ženklų, kad karas greitai pasibaigs. Greičiausiai jis ilgai truks.
ir mes būsime kantrus. Dėkuoju prezidentams, mėly žurnalistai, kviečiu užduoti klausimus. Prašau prieiti prie mikrofono, prisistatyti ir nurodyti, kam adresuojate savo klausimą. Prašau. Pagalaitis Nerijus, portalas Delfi. Klausimas abiejų šalių prezidentams. Sakykite, prašau, kiek dar civilių gyventojų turi žūti, kad Europos šalis pradėtų Ukrainai tiekti efektyvę ginkluotę. Turiu omenyje prieš raketinės ir prieš lėktuvinės gynybos sistemas. Ačiū. Kaip jūs žinote, Lietuva buvo iš pirmųjų valstybių, kurios suteikė mums prieinamus ginklus, stingerius ir kitą įrangą dar likus trims dienoms, kelioms dienoms iki karo Ukrainoje pradžios, kadangi matėme, kad tai šita tragedija netrukus gali prasidėti. Aš tikrai manau, kad šiuo metu visos šalis, kurios yra įtrauktos į procesą, yra pasirengusios padėti, kuo tik tai gali. Ir tai yra didžiulis pokytis, apie kurį Vokietijos prezidentas kalbėjo, palyginti su ta situacija, kurią turėjome dar prieš porą ar trejetą savaičių. Šiandien Vokietija tiekia tiesiogai, be tarpininkų, be kažkokių tai kitokių, reiškia, valstybių pagalbos tiesiai ginklus Ukrainai. Ta daro daugelis kitų valstybių. Ir šiandien yra pasirengę tiekti tą įrangą ir tuos ginklus, kuriuos gali tiekti. Todėl aš manau, kad sprendimai yra padaryti. Rusija pasiekė tai, ko visai neplanavo, suvienijo mus visus. Ir Rusija savo veiksmais, tiesiog brutaliais, nežmogiškais veiksmais, suvienijo Ukrainos tautą. Visi kartu su Ukrainos tauta mes galime nugalėti šį blogį, kuris vyksta šalia mūsų 21 amžiuje. Sunku tai įsivaizduoti, bet šiandien mes esame viso šito proceso liudininkais ir aš tikiu, kad mes nugalėsime. Präsident Nausėda hat den Prozess der Entscheidung nachgezeichnet, der innerhalb der Europäischen Union und der NATO stattgefunden hat. Kalbėjo apie sprendimų priėmimo procesą NATO ir Europos Sąjungoje. Jūs žinote, kad Vokietijoje ir Europos Sąjungoje mes orientuojamas į ginklų eksporto kodeksą ir dažniausiai laikomės tos nuostatos, kad netiekime ginklų į krizių teritorijas, šalis, kuriuose vyksta karas. Bet mes Vokietija sulaužėme nuostatas, kurių laikėmės ir nusprendėme tiekti ginklus Ukrainai. Herr Steinmeier, Sie haben es jetzt schon angesprochen, die 100 Milliarden, die wir auf die weiter jetzt nicht. Gerbiamas prezidente Steinmeier, jūs kalbėjote apie tai, kad bus padidintos išlaidos gynybai. Ar tai turės ilgalaikės pasekmes? Galbūt jūs dar matote galimybę galite pakomentuoti, galbūt galima dar vesti pokalbius, ar yra kažkokių perspektyvų. Gerbiamas Nausėda, noriu ir jums užduoti klausimą. Ja, ich glaube, Sie haben den richtigen Punkt angesprochen. Das ist ein Wechsel in der deutschen Außen- Taip, aš manau, kad jūs palietėte teisingą punktą. Vokietija pakeitė savo nusistatymą. Seine Begründung hat in einem völkerrechtswidrigen Krieg. Ir mes tai pasielgėme todėl, kad Putinas Ukrainoje pradėjo karą, kuris pažeidė tarptautinės teisės principus. Nicht nur auf militärische Ziele abzielt, sondern inzwischen auch viele zivile Opfer gekostet hat. Ir tas karas pareikalavo ir civilių aukų. Nusitaikoma ne tik į karinius objektus. Ukrainos žmonės, Ukrainos kariuomenė ginasi tomis priemomis, kurias jie turi.
Ir šioje ypatingoje situacijoje federalinė vyriausybė mes priėmėme sprendimą imtis kitokios praktikos nei iki šiol ir nuspręsti tiekti ginklus. Ir kad būtų galima Ukrainai apsiginti nuo Rusijos agresijos ir pavojaus, kurį kelia Rusija. Ar mes sugrįžime prie tos ankstesnės praktikos? Gali būti, bet aš šiuo metu abejoju. Jei artimiausiu metu nebus surasta išeitis, manau, kad mes negalime tos išeities surasti vien diplomatinėmis priemonėmis. Nebent jei Putinas duotų signalą, kad jis sutinka priimti paliaubas ir nutraukti kovas. Iš tikrųjų, mes nepuoselėjome jokių iliuzijų dėl šitos valstybės po 2020 metais įvykusių tariamų prezidento rinkimų. Ir šiandien mes matome, kad Baltarusijos diktatorius yra įsistūmęs save į kampą ir tampa visiškai priklausomas nuo Putino valios. Štai kodėl įgyja Rusija dar vieną strateginį pranašumą, galėdami laisvai naudotis Baltarusijos teritoriją savo atakoms iš šiaurės Ukrainos planuoti. Be jokios abejonės tai kelia klausimą dėl Baltarusijos diktatoriaus atsakomybės. Šiandien, aš manau, jie abu yra verti didžiausio pasmerkimo kaip karo nusikaltimų vykdytojai. Štai kodėl Lietuva visada nuosekliai reikalavo taikyti sankcijas kaimininiai valstybei Baltarusijai. Šiandien mes turime dar daugiau pagrindo teikti, kad tos sankcijos, kurios buvo pritaikytos anksčiau, yra nepakankamos. Nes, iš tikrųjų, tai, kas vyksta gretimos Baltarusijai, kaimininės ir broliškos tautos atžvilgių, yra niekokiais principais ir niekokiais veiksniais nepaaiškinama, nepateisinama ir taip turi būti pasmerkta, bet ne tik tai pasmerkimas reikalingas retorinis, o reikalingi labai konkretūs veiksmai, kurie statytų į vietą štai šitos žmonės, kurie pradėjo šį karą. Mėly žurnalistai, prašome užduoti klausimą. Klausimas Vokietijos prezidentui. Sakykite, prašau, kodėl Vokietija pasisakė prieš trijų pagrindinių Rusijos bankų atjungimą nuo SWIFT sistemos, nors per juos praeina apie 80% transakcijų. Aš turiu galvoję Sberbankas, Gazprom bankas ir Alfa bankas. Wir haben mittlerweile das schwerste, bedeutendste Sanktionspaket. Dabar mes jau esame priėmę patį didžiausią sankcijų paketą. Priėmėme jį, priėmė bendro susitarimą tarp Europos Sąjungos šalių. Ir tas sankcijų paketas yra tokio dydžio, kad jo nesitikėjo Rusijos vadovybė. Tos sankcijos pasieks savo tikslą. Be to, tos priemonės, kurios atjungimą nuo SWIFT, kai kurių bankų, jos turės savo tikslą. Ir mes siekiame, kad Rusijos ekonomikos ekonomistai ir verslininkai pagalvotų, ar tikrai šis karas yra tikslingas ir kad būtų susimastyta apie tai. Iš Rainiša Post. Gerbiamas federalinė prezidentė, kariai pasakoja, kad čia yra įtempta situacija. Ar kariai bus vis dėlto įtraukti į šį konfliktą, kuris vyksta Ukrainoje? Vokietijos politikoje sprendimai pasikeitė pastaruoju metu. Ir
koks gali būti įsitraukimas Vokietijos ir Baltijos šalyse. Aš manau, kad ne tik mes, ne tik kariai čia Lietuvoje ir visame rytų bloke, jie yra labiau susirūpinę pastarosiamis dienomis nuo to laiko, kai prasidėjo Rusijos puolimas Ukrainoje. Mes jaučiame, kad kilęs didesnis pavojus sąjungininkų teritorijai ir todėl buvo priimti sprendimai, kad buvo atsiųstas pastiprinimas čia į šias šalis. Kaip aš sakiau per federalinį susirinkimą, mes remiame savo sąjungininkus čia rytų flange ir kartu užtikriname saugumą. Ar galite pasakyti vokiečiams, kad jiems nereikės įsitraukti į karą? Ir aš negaliu dabar pasakyti, kad pavyks mums Rusiją įtikinti. Kol kas derybos nebuvo sėkmingos ir aš nežinau, ar Rusija pasirengusi rimtiems pokalbiams, rimtoms deryboms, kas padėtų išvengti tolesnio konflikto ir jo eskalavimo. Derybos nebuvo sėkmingos. Tos derybos, tie pokalbiai, kurie buvo vedami, ir ženklai, kurie mus pasiekė iš politikų Rusijoje, yra veikiau tokie, kad jie toliau siekia tęsti karą ir panaudoti dar sunkesnius ginklus nei iki šiol. Aš manau, kad vakarų politikai iš tikrųjų klausosi to, ką mes kalbame, kadangi mums likimo yra lemta gyventi šalia sudėtingo kaimyno. Šiuo atveju galima kalbėti apie du sudėtingus kaimynus. Ir mes išmokome labai realiai vertinti ir jų planus, ir jų galutinius tikslus, ir jų taktiką, ir jų strategiją. Štai kodėl aš manau, kad tikrai mes galime padaryti dar didesnę įtaką tam tai kaitai politikos tiek pačioje Vokietijoje, tiek visoje Europos Sąjungoje. Nes mes kalbame atvirai, mes kalbame be užuolankų ir mes be galo pasitikime mūsų kolegų kitų Europos Sąjungos valstybių gyventojų žmoniškumu. Turbūt ne vienas žmogus negali ramiai žiūrėti tai, kas šiandien vyksta Ukrainoje. Tai jaudina, tai kelia pyktį ir tai turi tapti mūsų veiksmų pradžia. Ir aš tikiu, kad netrukus turėsime dar vieną galimybę neformaliame Europos vadovų tarybos posėdėje Paryžiuje kovo 10 dieną dar kartą aptarti tai, ką mes nuveikėme ir ko mes dar nepadarėme. Ir manau, kad tai bus dar viena puiki proga judėti į priekį ir judėti į priekį greitai. O konkrečiai iš Vokietijos, kaip iš vieno svarbiausių NATO sąjungininkų, mes dar tikėtumės ir pagalbos pertvarkant mūsų gynybos sistemą, kuri, kaip jūs šiuo metu žinote, yra vadinamoji oro policijos sistema į oro gynybos sistemą. Tai yra nepaprastai svarbu žvelgiant į tai, kaip Rusija šiandien naudojasi Ukrainos oro erdve, įgyjusi ten dominavimą, kokius didžiulius nuostolius tiek žmonių, tiek infrastruktūros, tiek pastatų ji sukelia tuo savo dominavimu. Štai kodėl šiandien apie tai kalbėjau ir Vokietijos prezidentui, gerbiamam Steinmeieriui, tą sakiau ir Vokietijos kancleriui Olafui Scholzui, mums reikia pereiti į kitą etapą ir iš oro policijos, konkrečiai į oro gynybos sistemą, nes tai yra viena iš svarbiausių kolektyvinės gynybos ir kolektyvinio atgrasimo priežasčių, veiksnių ir mes tikrai ketiname šį darbą tęsti. Ačiū Jums labai. Vielen Dank. Alles Gute. Damas. Herr Bundespräsident, das ist eine zur Erinnerung.
Labadiena. Tęsiame laidą. Vienas iš kelių užsienio diplomatų likusių Kyjive yra Vatikano apaštalinis nuncijus Ukrainoje Visvaldas Kulbokas. Šiandien jis LRT radio laidoje Lietuvos diena sakė, kad nepaisant pavojaus gyvybei liko Kyjive ir jaučia Ukraino žmonių solidarumą bei didelės pasaulio dalies vienybę, solidarumą ir meilę. Jau 8 diena karo. Tai šiuo metu be abejo laukiame tankų kolonos atakos, raketų apšaudimai ir bombų apšaudimai jie vyksta nuolatos, bet pavyzdžiui praeitą savaitę pirmomis dienomis buvo daug daugiau susišaudimo mieste, paskui jie nutilo, nes kiek buvo pranešta, tiesiog desantininkų būrei buvo sunaikinti. Dabar mieste yra palyginti ramu, netgi jau ketvirta diena aš matau, kai kurie žmonės išeina, kadangi trūksta maisto ir kai kurios parduotuvės netgi veikia. Suprantu, kad jūs nesate kažkur slėptuvėje, ar tenka vis tik slėptis, ar vis tik tenka savo darbą kasdienį dirbti taip, kaip buvo įprasta? Nelabai įmanoma dirbti kasdienį darbą, kadangi šiuo metu aš esu pasirinkęs patalpą, už kurios yra nėra nieko atviro. Tai yra ne tik teisina, tai yra žemės. Tai tik tai yra pavojus iš dviejų pusių, bet tai yra šiuo metu gyvenamieji namai. Tai dienos metu įsirenkame tokias patalpas, kurios yra mažiau pažeidžiamos raketų ar sviedinių. Todėl normalaus darbo tikrai nepavyksta dirbti minimaliai, gauti pasiūlymus humanitarinės pagalbos ir šiek tiek susirinkti informacijos. Ir didelė dalis laiko išeina tiesiog stebint situaciją ir labai daug kontaktų. Darbas labai minimalus, nes vis tiek reikia ir patiems saugotis. Esate vienas nedaugelių diplomatų likusių Kyjeve. Ar nėra svarstoma persikelti, pavyzdžiui, į Lvivą? Be abejo, tokia mintį daug kas pasiūlo ir jie išlieka, bet kiek įmanoma, kiek jaučiasi, kad yra galima likti su žmonėmis, tai yra labai svarbu, kadangi aš esu ne tik tai diplomatas, bet esu ir kunigas, ir vyskupas, turiu ir pastoracinę užduotį būti su žmonėmis. Ir čia norėjau pridėti, taip, tai yra labai dramatiška situacija gyventi tokiame karo stovyje, bet man, kaip kunigui, kaip vyskupui, išgyvenimas tas dvasinis yra labai gilus, jis nėra palyginamas su nieku kituo. Ir čia galiu sujungti savo asmenyje būtent ir tą karinę situaciją, kuri labai dramatiška. Ir labai konkrečiai jausti žmonių solidarumą Ukrainoje ir didelės pasaulio dalies vienybę, pagalbą ir meilę didžiulę. Šiuo metu, kiek žinau, pavyzdžiui, humanitarinė pagalba, ji labai sunkiai ateina į Ukrainą, kadangi nei vienas oro uostas negali veikti, be abejo, tai viskas tik per Lenkiją. Bet va, Ukrainos viduje vis dėlto yra tam tikros pajėgos, kurios sugeba atvežti ir šiek tiek maisto. Ir pavyzdžiui, vakar viena žydų šeima, ne dėl to, kad tai žydų, bet tiesiog tai mūsų pažįstami, ir bendromis jėgomis mes suradome ką? Gaisrininkai, kadangi gerai pažįsta situaciją mieste ir aplink miestą, jie padėjo evakuoti tiesiog šeimą. Palydėjo šeimą už miesto ribų. Tai va, sakysim, dar šiuo metu kontaktai su išoriniu pasauliu dar yra įmanomi. O paskui priklausys nuo to, kaip vystosi karo situacija. Čia tiesiog labai sunku iš anksto tai numatyti. Girdėjome, LRT radijoje pašnekovas sakė, kad humanitarinė pagalba sunkiai atkeliauja į šalį, bet organizacija Blue Yellow surinkusi daugiau nei 10 milijonų eurų šiandien iš Lietuvos išvyksta ir dalis šių lėšų įgytos paramos konvojus skirtos Ukrainos kariams jau greitų metu bandys pasiekti šalį. Apie visą tai, kaip bus siekiama pasiekti tą šalį ir suteikti kariams reikalingą paukotą paramą, įsamiau pasakoja Blue Yellow projekto koordinatorius Žilvinas Pastarnokas.
Organizacija Blue Yellow, kuri renka paramą Ukrainos kariams, šiandieną taip pat paruošė dalį paramos, kuri jau netrukus iškeliaus į Ukrainą. Kas čia už mūsų nugaros, kas vyks į Ukrainą netrukus? Šiuo metu yra sutvarkytos, paruoštos į frontą gan nemažas kiekis mašinų ir jos turėtų už poros valandų išvykti į Lenkijos pusę. Konvojus bus lydimas ir policijos. Taip, ir labai dėkojam mūsų Lietuvos policijai, kuri labai padeda mums šito klausimo. Bus apsauga, palyda ir tikimės, kad laimingai dakeliaus iki Lenkijos pasienio. Ten yra suderinusi mūsų ambasada Varšuvoje su Lenkijos policijos visom vaivaidijom, per kurias važiuos, irgi bus krovinys lydimas. Kiek čianais yra automobilių? Čia yra nuo keletas dešimčių. Kaip vyko pasiruošimas? Žinau, kad kelias paras triūsė prie jų savanorių. Intensyviai savanoriai dirbo keletą parų, dieną, naktį. Be miego, be poilsio, buvo ruošiamas, dažomas, klijuojamas, tvarkomas, keičiami akumuliatoriai. Reiškia, yra pilnai paruošti automobiliai, kurie gali kovoti vat, su ta orda, kuri dabar šiuo metu yra Ukrainoje, eina iš Rusijos pusės. Ir į automobilius sudėta ir kita parama, ar ne? Kas... Taip, yra vežama, reiškia, šiuo metu šiuose automobiliuose tai sausi maisto daviniai, termovizoriai, kurie labai reikalingi, naktiniai taikikliai, įvairios ekipuotės elementai, šalmai, neperšaunamas liemenės. Jūs bendravote su Ukrainos kariais, jie pasakė? Mes pastoviai bendraujam tiesiogiai ir su Mariupolio gynėjais, ir su Kijevo, ir su Charkovo, ir pas mus yra tiesioginis kontaktas su jais. Ir mes turim, žinom, realų poreikį, ko šiuo metu reikia. Ko jums labiausiai trūksta? Labiausiai trūksta naktinių taikiklių, liemenių, šalmų, radio stočių. Dabar yra didelė problema visoje Europoje. Ir tai yra tik dalis paramos. Prieš tai siuntė taip pat, ar ne? Yra ištiusta prieš keletą dienų jau karui prasidėjus. Irgi parama su tokia pačia įranga ir ekipuotės elementais. Mes dirbam pastoviai ir šiuo metu šitas konvojus išvažiuoja, ruošiamas jau sekantis konvojus. Ir kada turėtų jau kita parama keliauti? Mes tikimės, kad 2-3 dienų bėgi vėl išvažiuos konvojus su transportu, su reikiamom priemonėm, medikamentais, ekipuotės elementais. Ačiū Jums už pokalbį, o dabar grįžtame į studiją. O čia studijoje temą pratęsime, kaip iš teisinės pusės turi būti užtikrinamas humanitarinės pagalbos suteikimas, nebūtinai kariams, bet ir paprastiems gyventojams. Ir mes tai aptarsime su Vilniaus universiteto teisės fakulteto docente Indra Isokaitė Valužė. Sveiki. Tai nebūtinai apie šį karą kalbant, nes čia reportaže matėme nevyriausybinės organizacijos atstovą, tai kaip įprastai ir turi būti užtikrinama, kad nevyriausybinės organizacijos galėtų suteikti tą pagalbą, kas numatoma teisiškai? Tarptautinė humanitarinė teisė yra labai aiški ir logiška ir netgi galima būtų tą ginkluotą konfliktą išgyventi su, sakykime, minimaliom aukom, kas kartais aišku yra neišvengiama tokiais atvejais, jeigu tos humanitarinės teisės nuostatų būtų laikomasi, tai būtent civilių apsauga ir draudimas kategoriškas taikytis į civilius, į tas vietas, kur jie slepiasi, į tas vietas, kur, pavyzdžiui, jeigu būtų kalbama apie humanitarinius koridorius, kažkokias saugias zonas, yra labai aiškus humanitariniai teisiai. Ir vis tik tai noriu pabrėžti, kad, na, jeigu jau kalbant apie tas mano minėtas priemonės, tai nepakanka jų priimti, paskelbti, nes tose vietose, kur mes turime, na, pavyzdžiui, Rusijos kontroliuojamą šiuo atveju teritorijas, jeigu Rusija atsisakytų dialogo, atsisakytų juos leisti, tai mes turime suvokti, kad, na, realumas, efektyvumas, sėkmėtų visų humanitarinių, tarkim, koridorių ir kitų priemonių labai priklauso nuo to, kiek tarptautinė bendryje yra pasiryžusi būtent užtikrinti tų kelių, na, humanitarinių veikimą, realizavimą, o ginkluotuose konfliktuose kartais tam reikia ir karinės priedangos. Dar daugiau, tai gali būti, na, sutikta
na, bandant manipuliuoti, tai yra ir taip jau Rusija pakankamai pasipiktinusi esą NATO kišimusi, tai gali kraštutiniu atveju tokiose situacijose būna rizika ta, kad na, priimama yra kaip ta pagalba gali net išprovokuoti tam tikrus agresyvesnius veiksmus civilių atžvilgių. Dar supraskim, kad mes turime situaciją, kurioje paskelbusi valstybė einanti ginti civilių, juos žudo pati šiandien, čia ir dabar. Tai dabar kas lieka, nes kaip ir sakot, labai daug yra ir įvairiausių rizikų, kaip gali būti priimta būtent ta humanitarinė pagalba, ko gali imtis tarptautinė bendruomenė, norėdama tą pagalbą suteikti, ko įprastai ir yra įmamas, ar yra kažkokie na, skiriamieji ženklai, kaip bandoma įsiskirti, pabrėžti, parodyti, kad mes esam paprasti žmonės, norim suteikti pagalbą ir na, mūsų nereikia pulti. Tikrai taip. Na, tarptautinėme lygmenyje, jungtinėse tautose konkrečiai yra ne viena institucija, organizacija, tai pradedant nuo pabėgėlių reikalų ir pasaulio sveikatos organizacija, kuri šiandien teko girdėti kalbėjo apie poreikį deguonies ligoninėse ir įvairios kitos jungtinių tautų rėmose institucijose, įskaitant jungtinių tautų humanitarinių reikalų koordinavimo instituciją. Humanitarinės teisės srityje veikia tarptautinis judėjimas, tai yra tarptautinis Raudonojo kryžiaus ir pusmedalio komitetas, kurio organizacija, kurio dalimi yra komitetas, kurio dalimi taip pat yra ir nacionalinės, būtent draugijos, humanitarinės asociacijos, visuomeniniai judėjimai kiekvienoje valstybėje, taip pat ir Lietuvoje. Ir na, kiekvienas iš tiesų daro tai, ką gali, labai svarbi yra koordinacija. Ir istoriškai įvairių yra atvejų buvę ir sėkmės ir nesėkmės atvejų ir Darfūre, ir Sudane, ir Libijoje, ir žodžiu įvairios tos praktikos labai priklauso nuo situacijos, bet ką noriu pasakyti, kad na, paprastas gyventojas, žinoma, jisai gali, manau, padėti na, toje ne karštojo karo zonoje, kur įvairiausia pagalba yra reikalinga, bet mes todėl kiekvienas galime daryti tai, ką geriausia galim, bet vat, būtent užtikrinti humanitarinės pagalbos tiekimą tose vietose, kur trūksta, sakykime, šiuo atveju, jeigu trūktų Rusijos dialogo, tai čia jau, žinoma, reikalingos tarptautinės pastangos ir turime problemų dėl na, veikimo saugumo taryboje, bet turime generalinę asamblėją ir tikrai tos organizacijos, kurios gali su savo atšakomis nacionalinėse valstybėse, jos iš tiesų daro, ką gali ir belieka sekti jų informaciją ir reaguoti į jų kvietimus. Kitaip tariant, kad žmonės neturėtų patys, štai nesusiję žmogus su jokia organizacija, pats vienas sugalvoja, aš nuvyksiu, nuvešiu maisto produktų ukrainiečiams, to geriau reiktų nedaryti ir geriau per organizacijas, kurios tam ir yra įpareigotos. Nenorėčiau kategoriškai atsakyti, aš labiau skiriu tuos miestus, kur yra tas tikras karas ir tiesioginis pavojus ir tas situacijas pasienyje su Lenkija, kur įvairios iniciatyvos yra įmanomos ir štai jūsų laidoje šiandien iš ryto teko girdėti apie vieną iš tokių iniciatyvų, tiesiog ir vakar mūsų viena studentė iš Ukrainos grįžo grinai individualiai vienos lietuvaitės automobiliu, taip kad tiesiog noriu daryti takoskyrą tarp tų karštųjų taškų, kur veikia jau reikalinga, jau veikla koordinuota ir tos visos kitos pagalbos, tai yra, na, kur šioje situacijoje kol kas yra ramiau ir įvairi pagalba yra reikalinga ir sveikintina ir laukiama. Ačiū Jums už Jūsų išvalgas, tai Vilniaus universiteto teisės fakulteto docentė Indrė Isokaitė Valužė. Mes po akimirkos laidoje apžvelgsime, kas laukia iš Ukrainos į Lietuvą atvykusių vaikų.
Šią naktį į Lietuvą atvyko pirmasis autobusas su vaikais iš Ukrainos. 43 atvykę nelydimi vaikai, bei kelios mamos su savo vaikais buvo priimti ir apgyvendinti. O kas apskritai laukia vaikų, kurie ir atvyko iš Ukrainos į Lietuvą, mes dabar ir pasidomėsime. Kolegė Reda Gilytė papasakos daugiau. Tai Reda, kas šiai akimirkai žinoma apie tolesnį vaikų likimą? Labadiena visiems žiūrovams ir tau, Simona, na, apie tai, kaip dabar jaučiasi vaikai, ką jie turėjo pergyventi, su jais visai neseniai kalbėjo vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos vadovė, tai dabar kaip tik ponios Ilmos ir klausiu, kaip jautėsi vaikai, kelionė ilga, vaikai iš karo, kokios jų emocijos atvykus į Lietuvą? Taip, vakar atvyko į Lietuvą 43 vaikai su lydinčiais asmenimis, kelios mamos su vaikais, tai vaikai iš pradžių atrodė įsigandę, tikrai įvairaus skirtingų amžiaus, nuo 3-4 metų iki 17 amžiaus, tikrai skirtingas atrodė pavargę, išsigandę, kai kurie vaikai priejo, sako, vazminė narūkį. Tai rusiškai kai kurie kreipėsi, prašė paimti, iš karto aišku pasirūpinom, savanoriai padalino žaisliukus, pakvietėm pavakarieniauti, tai tikrai pavakarieniavus, nurimus, pasikalbėjome, kelionė buvo ilga, buvo įtempta. Ačiū kolegoms Lenkijoje, kurie palydėjo, ačiū policijos pareigūnams, kurie palydėjo Lietuvoje, tad vaikai šiuo metu ilsisi, jie yra saugiai ir ačiū visiems, kurie prisidėjo prie šios operacijos. Dabar koks tolimesnis šių vaikų likimas? Ar jie visą laiką bus toje vietoje, kurioje yra dabar? Ar jiems bus ieškoma ir kaip bus ieškoma globėjų? Svarbu pasakyti, kad kelios grupės vaikų kol kas atvyksta į Lietuvą. Vieni vaikai atvyksta, kurie yra lydimi artimųjų arba giminaičių, arba atvyksta pas artimus arba giminaičius emociniais ryšiais pažįstamus žmonės. Tai tas skaičius kol kas yra nedidelis, šiai dienai yra 15 vaikų šiai minutai, bet jisai nuolat kinta ir mes juos registruojame ir kalbame su vaikais. Kita grupė vaikų, kuriuos planuojame operacijas ir žinom, kad dar atvyks vaikų, tai yra atvykstančių iš globos namų Ukrainoje. Tai reiškia, vaikai gyveno tam tikrą laiką, jie užmesgė, yra tam tikrus santykius, yra broliai seseris, atvyksta su lydinčiais asmenim, auklėtojus iš globos namų, tad mes neišskirsime vaikų ir sieksime apgyvendinti kartu, kad kaip labiau išlaikyti panašią aplinką ir kad vaikai galėtų remtis vienas į kitus, broliai ir seseris galėtų remtis vienas į kitų kartu palaikyti ir kad vaikam nebūtų išskiriamumo. Ir trečia grupė, kurie atvyks ir laukiam atvykstančių, tai yra vaikai, kurie bus netekę savo artimųjų Ukrainoje, arba jie turi artimuosius, bet dėl mobilizacijos jie turi, tėvai lieka ir jie pasitraukė, ir tie vaikai neturės artimųjų, tai mes tikrai kreipsimės į globėjus. Ir dabar mūsų visos teisių linijos užlūžė ir daug ir konsultacijų ir klausimų apie tai, bet tikrai skaičius globėjų norinčių auga ir mes kreipsimės tada į globėjus ir prašysime priimti vaikus į jų šeimas. Kontaktus turime, vaikus registruosime ir pagal gyvenamąją vietą susisieksime su žmonėmis, kurie jau išreiškia norą priimti vaikus į šeimas. Aš girdėjau, kad su vaikais dirbs ir psichologai, bet dar turbūt yra vienas labai svarbus barjeras, tai yra kalba. Kaip va šitą bando atspręsti tą psichologą, ar visi kalba, tarkim, rusiškai, galbūt reikia ukrainiečių psichologų, o gal nereikia. Vat kaip, ką darysite toliau, koks tų vaikučių toliau, kaip jie čia bus Lietuvoje, kas su jais kalbės, kas juos mokys pagaliau? Kalba yra išties labai svarbu ir kol kas vakar pavyko pasikalbėti rusiškai, vaikai tikrai kalbėjo, kai kas kalbėjo angliškai, tai šiandieną lankosi mūsų mobilios komandos kolegos, tai psichologų komandos tikrai yra dėliojamos ir kalbėjom ir buvo pristatytos sveikatos apsaugos ministerijos galimybės, tai tikrai ieškosime galimybių pasinaudoti, o mokykla, sveikata, tai yra pirmenybė vaikų ir tik sutvarkė, kaip greičiau dokumentus priskyrė globėją, laikina globėją, tikrai registruos į mokyklas ir bus vaikai, eis į mokyklas taip kaip Lietuvos vaikai. Tą momentą, kol jie bus Lietuvoje. Mes dar grįžkime prie globėjų. Jūs sakėt, kad tikrai sulaukėt nemažai skambučių, kurie nori paimti vaikus. Kad ką jie turi žinoti, ką jie, na, žmogus, tarkim, dabar tikrai šeima, turinti gerą būstą ir norinti priimti gal ir net kelis vaikus, kaip jūs sakėt, broliai sesės, ką jie turėtų padaryti? Ar turi kažką skubėti dabar atlikti? Ar vis tik jūs siūlytumėt labiau palaukti ir na, neskubėti kol kas? Labai svarbu visų pirma, aš kviečiu pasikalbėti savo šeimos ir įvertinti tikrai galimybę, ar galite priimti, ar jūsų vaikai
tikrai yra pasiruošę. Reikia suprasti, kad atvyks vaikai iš karo ir tikrai gali reikėti jiem įvairios pagalbos. Tai svarbu pasikalbėti, susitarti, jeigu jūs priėmėt bendrą sprendimą, kad galite priimti, kreiptis į vaiko teisų apsaugos ir įvaikinimo tarnybos teritorinį skyrių. Kaip pavyzdys, jeigu jūs gyvenate Šiauliuose arba jūs gyvenate Klaipėdoje arba Kretingoje, pagal gyvenamąją vietą kreipitės į mūsų teritorinį skyrių, pateikėte prašymą, pateikėte savo vaikų vyresnių kaip 16 metų arba kitų asmenų sutikimą, kad sutinka priimti ir aišku pateikėte patvirtinimą, kad nesergate ligomis, kurios trukdytų pasirūpinti priimamais vaikais. Ir mes tikrai sutvarkysime dokumentus, informuosime globos centrą, susisieks su jumis, apsilankys, pasikalbės ir tada jau lauksime vaikų ir informuosime, kur galite juos pasiimti. Ko sakykit vaikai atvykę, ko jie labiausiai pageidavo, norėjo? Ar jie sakė, kad nori kažkokių namų, ar jie sakė, kad nu, ka, tiesiog ko jie norėjo, kokie gal išklausėt jų kažkokių norų, prašymų, nes amžius, sakėt, labai yra įvairus, nuo visai mažiukų iki 17-mečių. Tai vaikai buvo visai skirtingi, vaikų buvo skirtingi norų. Viena mergaitė paklausė, kur galiu gauti valgyti, noriu, esu išalkusi. Kita klausė, kur aš miegosiu, parodykit, kur miegosiu. Vyresni paaugliai nebuvo, kad jis sakė, aš dar nenoriu valgyti, noriu pasižiūrėti, kur aš miegosiu. Kiti tiesiog dalinosi įvykiais, gal tokie 10-11 metų jie tikrai turėjo tam tikros patirties karo, dalinosi, kaip keliavo, kaip važiavo, kad bombarduoja, kad vyksta karas, negali lankyti mokyklos, kai kurie tikrai buvo įsibauginiai ir matėsi, kad yra išsigandę, klausė, kiek mes laiko būsime, kiek gyvensime, kad aš galėsiu grįžti namus. Tad klausimai vaikų yra įvairūs ir tikrai matėsi, kad vaikai yra išsigandę, svarbiausia pavargę, nes kelionė truko daugiau kaip 2 paras. Ir baigiant mūsų pokalbį, kiek dar vaikų tikėtina pasieks Lietuvą, ar jau yra galbūt netgi kažkoks autobusas jau pakelyje su vaikais į Lietuvą? Žinokit, labai sunku prognozuoti, nes jau nuo praėjusio savaitgalio laukiam vaikų atvykstančių, ta situacija nuolat keičiasi. Nenorėčiau prognozuoti, bet tikrai, kad bendradarbiavome su savivaldybės, nes savivaldybės rūpinasi ir rūpinsis apgyvendinimu, priėmimu, paslaugomis. Dar norėčiau pasakyti, kad globėjai, kurie priims, kad jie neliks vieni, kad tikrai bus teikiamos paslaugos ir jiem priimtiem vaikam, kad kiekvienoje savivaldybėje veikia globos centras, kuris turi ir socialinio, ir psichologus, kurie tikrai palydės, pasitars, nes ta turbūt patirtis gali būti nauja ir jinai, nu kiek ir nepaprasta, tai tikrai neliksite vieni, o kiek vaikų atvyks, kiek atvyks, tiek priimsime, lauksime ir tikrai esame atviri priimti ir turbūt Lietuva ir Lietuvo žmonės tą solidarumą tikrai rodo ir demonstruoja, tai ačiū visiems. Ačiū Jums už pokalbį, ir kaip girdėjai Simona, iš tiesų vaikai čia yra saugus, turbūt šiuo atveju dabar tai, kas vyksta Ukrainoje, čia tikrai Lietuva daro viską, kad šie vaikai, pasikartosiu dar kartą, kad jaustos tikrai saugus pas mus. Grįžtame į studiją. Ačiū tau, kolegė Reda Gilytė, apie iš Ukrainos į Lietuvą. Atvykusius su vaikus, o dabar sporto tema laidoje, kadangi Tarptautinis paralimpinis komitetas dėl karo Ukrainoje uždraudė Rusijos ir Baltarusijos sportininkams varžytis artėjančiose Pekino žiemos paralimpinėse žaidynėse. Iš vakarėse komitetas buvo priėmęs kitokį sprendimą, buvo paskelbęs, kad rusų ir baltarusių atletai žaidynėse dalyvaus kaip neutralūs sportininkai, tačiau galiausiai priėmė tą jau griežčiausią sprendimą. Ir mes jį aptarsime su Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentu Mindaugu Biliu. Sveiki. Sveiki. Kodėl per naktį pasikeitė sprendimas? Kiek jūs daugiau detalių apie tai žinot? Na, iš tikrųjų, po šio sprendimo didžioji dalis valstybių, tiek Skandinavijos, tiek mūsų, tiek Lietuva, Latvija, Estija, Lenkija ir visos kitos pasaulio valstybės pasisakė, kad tai yra neteisingas sprendimas ir kad taip neturėtų būti, nes agresorius ir agresoriaus valstybės, kurios dalyvauja taikiose žaidynėse, nu, jų neturi būti. Tai manau, priežastis ir buvo ta, kad didžiųjų ir apskritai didelė dalis valstybių pasisakė prieš tai, kad Rusijos ir Baltarusijos sportininkai nedalyvautų paralimpinėse žaidynėse. Laukia ateityje ir kitos varžybos. Kiek tikėtina, kad šių šalių atletai būtų visiškai suspenduoti nuo varžybų? Manau, tikimybė yra didelė. Kol kas Tarptautinis paralimpinis komitetas pašalino iš paralimpinių žiemos žaidynių, bet, kaip ir sakiau, tikimybė didelė yra, kad bus sankcijos iš visų sporto, tarptautinių sporto varžybų pašalinti Rusijos ir Baltarusijos sportininkus.
Nors Lietuvos atstovai paralimpinėse žiemos žaidynėse šiemet nedalyvauja, kiek jūs pats bendravot, kalbėjot su sportininkais apie tai, kiek visai sporto bendruomeniai yra svarbu, kad tokių šalių atletai nedalyvautų varžybose? Na, tikrai visi sportininkai yra tie patys žmonės ir jie mato, kas vyksta Ukrainoje, kaip yra puolama Ukrainoje tiek Baltarusų, tiek Rusijos ir iš tikrųjų tai palaikymas yra didelis ir mūsų žiniomis, ką mes gavom dabar vieną ar kitą laišką iš Pekino žiemos paralimpinių žaidynių, tai kad didžioji dalis valstybių sportininkų buvo pasiruošę atsisakyti ir nestartuoti kartu su Rusijos ar Baltarusijos sportininkais. Pone Biliau, jūs pats 3 paras praleidote pastarąsias Ukrainoje, tiek jie galit papasakot, ką ten veikėt ir ką teko pamatyti ten vykstant karu? Iš tikrųjų buvo tokia misija, bet jinai, paprastai sakant, padėti Ukrainai. Aš taip pat filmavau ir filmuotą medžiagą jau esu Lietuvoje, tai parvežti savo žmonai, kuri kūrė vieną ar kitą video ar filmą kažkokį, tai iš principo važiuojau pasižiūrėti tos pačios situacijos ir ką aš pamačiau, tai yra labai labai baisu ir tas karas, jis tikrai yra tenai, žmonės Baltarusijos, atsiprašau, ukrainiečių žmonės vieni kitiem padeda, tikrai visi yra draugiški ir tas jaučiasi patriotiškumas ir manau, kad Ukraina tikrai atsilaikys ir mes, kom galėdami, visi prisidėsim ir prisideda dabar, ką mes matome Lietuvos žmonės įvairiom pagalbos priemonėm, kas daiktais, kas pinigais, kas maistu ir taip toliau ir vežia ir keliauja lietuviai į Ukrainą ir gabena tos krovinius ir aš tikiuosi, kad visa tai greitai pasibaigs ir vadinami agresoriai bus nubausti. Ar jums pačiam teko girdėti sprogimų garsų, galbūt matyti kokiu nors kitokių karo pasiekmių, galbūt apgadintų pastatų? Iš tikrųjų, tai labai yra įvažiuojant į miestus, miestuose ir išvažiuojant iš miestų postai, kur žmonės patys ukrainiečiai su medžiokliniais šautuvais, tiek su įvairiais kitais ginklais stovi, tikrina, kas įvažiuoja, kas išvažiuoja. Taip pat teko pačiam išgirsti kelis kartus ir bėgti į Rusį susijungusias sirenas, kurios skelbia apie oro pavojų. Ir tikrai vidui būnant teko daug bendrauti su pačiais ukrainiečiais ir jie sakė, mes niekur neisim, mes esam čia ir mes būsim čia, čia yra mūsų žemė. Nors ten viena moteris ir pasakojo, kad turi ir Lenkijos pilietybę ir sakė, tikrai aš niekur neisiu, čia yra mūsų žemė ir tas matosi iš visų žmonių ir aš manau ir jaučiasi tas noras gyventi savo šalyje. Tai aš galvoju, tai ir bus tas vienas iš raktų į pergalę ir arba vienas iš raktų į nepralaimėjimą. Nes ukrainiečiai tikrai yra stiprus ir patriotiški žmonės. Taip, ir tokiame fone vykstant tokiems dalykams Ukrainoje jau rytoj prasidės paralimpinės žaidynės. Kaip manote, ar apskritai pasaulio sportininkams pavyks susikaupti ir pasirodyti geriausiai, kaip jie gali? Užsiminiau jau, kad Lietuvos atstovų šiemet nebus, bet apskritai apie sportininkus kalbant, nes matyt, daugelį iš visiškai skirtingų sričių paveikia tai, kas vyksta. Na, aš manau, kad rezultatams tikrai atsilieps, kas vyksta, nes net nebejoju, kiekvieno iš mūsų galvoje vis mes gyvenam, lyg tai Lietuvoje viskas ramu, kitose pasaulio valstybėse taip pat ramu, bet žmonės visą laiką gauna tą informaciją ir visą laiką kažkur yra ten galvoje, kad vyksta tokie dalykai, kad tokia kaip Rusija, kaip Baltarusija
puola ir kaip ten žmonės, mes visą laiką, mūsų mintise visas sukasi ta mintis, kaip čia yra ir kaip čia gali būti. Ir aš net nebejoju, kad pas sportininkus lygiai taip pat yra. Ir kai yra pašalinės mintis, aš pats esu buvęs sportininkas ir tikrai galiu pasakyti, kai sporte reikia, norint pasiekti rezultatų, susikoncentruoti. Susikoncentruoti į tą savo sporto šaką, į tą rungtį ir taip toliau, į technikos elementus. Bet jeigu galvoje visą laiką sukasi mintis, kurios tikrai yra slogios ir liūdnos, tai aš abejoju, ar sportingam pavyks pasiekti gerų rezultatų. Ačiū Jums. Tai ką tik pats iš Ukrainos grįžęs Lietuvos paralimpinio komiteto prezidentas Mindaugas Bilius. Pekino žiemos paralimpinės žaidynės beje prasideda jau rytoj, truks iki kovo 13 dienos Pekine, o jas transliuosime ir per LRT. O dabar studijoje pasitinku kolegę Audrą Avižiūtę. Sveika. Sveika. Apžvelgsime socialinius tinklus. Kas pastaruoju metu juose dedas? Galima dabar, ko gero, socialiniuose tinkluose plintančią informaciją į tris dalis suskirstyti. Tai pirmoji yra tų žmonių, kurie dalyjasi savo įspūdžiais arba ką tik grįžę, arba kurie yra Ukrainoje, arba ekspertų įžvalgos. Tada antroji dalis yra įvairios socialinės akcijos, parama, paskatinimas arba rezultatai to, kas jau yra suaukota. Ir trečioji dalis, kuri pati negausiausia dėl visiems suprantamų priežasčių, tai yra kažkokie bandymai vis dar kažkaip išspausti šypseną, morališkai, palaikyti moralę, galbūt sakykime taip. Tai pradėkime nuo pirmosios, kuri iš tiesų yra didžiausia, štai Linas Kojala rašo dėl neskraidimo zonos Ukrainoje. Šiuo metu nėra jokio pagrindo manyti, kad toks sprendimas galėtų būti priimtas NATO šalių tarpe ir jis rašo, kad neskraidimo zona nėra tik teorinė koncepcija, tai tiesiog reikštų, kad NATO įsikiša į šį karą, kad tai yra gynybinis veiksmas, bet tuo pačiu ir įsikišimas. Ir sako, šiuo metu itin svarbu užtikrinti, kad Ukrainai teikiama vakarų šalių ginkluotė, kiek įmanoma greičiau pasiektų Ukrainą, sako, tai turėtų būti prioritetas. Medikas Richardas štai rašo, kad niekaip nesupranta, kodėl sveikatos apsaugos ministerija organizuoja humanitarinę medicininės pagalbos misiją, o krašto apsaugos ministerija nerekomenduoja, o karo medicinos tarnyba atviru tekstu neleidžia vykti į misiją karo medikų. Sako, šie žmonės yra pasiruošę tiek morališkai, tiek fiziškai, jie negali matyti ukrainiečių kančių ir likti nuo šalyje. Sako, baisiausia, kas gali įvykti, kad medikų neišleidimas baigsis to, kad jie tiesiog pasitrauks ir išvyks tuomet jau kaip nepriklausomi žmonės arba galbūt nesilaikydami kažkokių rekomendacijų. Marius Laurinavičius rašo, kada mes bent jau čia Lietuvoje suprasime, kad karas su Rusija grėsia ne rytojo, jau vyksta visą savaitę, sako, karas prieš mus jau vyksta ir kalbo apie tai nuo pat pirmos akimirkos ir dalyjasi tekstu apie tai, kad Lietuvos ambasadorius atsako prezidentei Daliai Grybauskaitei, kad galbūt reikėtų šiek tiek nuosaikiau elgtis su pasisakymais. Remigijus Šimašius, ir tai yra be nelabiausiai plintanti naujieną, man atrodo, dabar lietuviškose socialiniuose tinkluose, praneša, jog Rusijos ambasada turėtų pakeisti savo adresą ir savo vizitinės korteles, tiksliau, ir į juose įrašyti naują adresą, tai yra Ukrainos Didvyrių gatvė 2. Sutarėme, kad šiuo metu bevardė gatvelę, kuri nuo Latvijų gatvės veda link ambasados, pavadinsime Ukrainos Didvyrių gatvė. Ir sako, kalbėjau ir su susisiekimo ministru, įtariu, kad Lietuvos paštas nebūtinai pristatys laiškus, jeigu netyčia gatvė bus nurodyta neteisingai. Lietuvos kariuomenė dalyjasi taip pat įrašu, kad nuo šiol į visus klausimus, kurie yra užduodami privačiai, kurie yra užduodami elektroniniu paštu, jie pradės atsakinėti Facebook'e tam, kad visiems žmonėms būtų viskas aišku. Ir pirmasis klausimas yra, ar vis dar galioja tas jų įrašas, kurioje pasidalino, sakydami, kad nepulkime pirkti grikių, pirmiausia, suvalgykime tai, ką turime ir neįsimkime panikos. Ir jie sako, kad taip, tas įrašas vis dar galioja su keliais papildymais. Na ir sako, pirmiausia, ką reikėtų daryti, tai susitvarkyti su savo savijauta ir šioje vietoje karo psichologų siūlymas, kuriam, sako, pilnai pritariame. Kiekvienas, sako, stenkimės daryti tai, kas mus šiuo metu ramina. Jeigu mus ramina pasižiūrėti filmą, pasižiūrėkime filmą. Jeigu mus ramina sportas, sportuokime, tiesiog stenkimės grįžti į kasdienį ritmą, nes rutina mums, grįžti į rutiną mums yra naudinga, tai padeda, kuomet esame išsibalansavę nuo streso. Paulius Gritėnas
mes, sako, na, toks klausimas kyla, ką daryti, kad neprarastume jautrumo ir susirūpinimo, kai naujienos apie karą taps kasdienybė, tai yra po savaitės, po poros savaičių, galbūt netgi ir nedaug dieve po mėnesio. Tai jis sako, kad neturi gero atsakymo, bet svarbu yra nepamiršti, kad esi žmogus, kurį apibrėžia jo laikinumas ir kad kažkur ten yra kiti žmonės ir nors turėtume gyventi savo gyvenimus ir juos tęsti, bet pamiršti, kas vyksta šalia, na, nereikėtų. Dimitro Kuleba, jau turbūt visiems lietuviams pažįstamas politikas iš Ukrainos, dalyjasi tokiais pranešimais, jog gali būti, kad Rusai išrikiavo nuotolines raketas savo teritorijoje atsuktas į savo šalį. Ir sako, na, labai bijome, kad žinant Rusiją ir jos agresiją, kad patys neišautų ir paskui neapkaltintų Ukrainos, kad, na, neva Ukraina kaip šalis juos apšaudo. Tai tiesiog dalyjasi štai tokiomis naujienomis. BBC žurnalistė Miroslav Peca dalyjasi vaizdo įrašų iš Kievo, sako, kad gatvės yra ištuštėjusios ir, na, nekantrauja jį grįžti, žmonių gatvėse nematyti, automobilių gatvėse nematyti, akivaizdu, kad, na, visi slepiasi, visi bando apsaugoti save. Nechta dalyjasi, jog štai ir Kievos atsakas prekybos tinklo, švediško prekybos tinklo, kad jie pasitraukia iš Rusijos, tai nėra vienintelis prekybos tinklas, vis daugiau atsiranda ir prabangos prekės ženklų, kurie praneša apie savo pasitraukimą. Taip pat Nechta dalyjasi, kad keliauja protestuoti į Baltarusijos gatves. Moterys jau protestuoja nebe tik Lietuvoje, nebe tik, kad, na, visose pasaulio šalise, bet ir Baltarusija vis aktyviau, Minskas vis aktyviau jungiasi. Na, o dabar keliaukime galbūt su šiomis protesto mintimis jau prie tų socialinių akcijų, kurios vyksta. Karolis Žukauskas dar kartą ragina nepamiršti dalytis informaciją rusiškuose socialiniuose tinkluose. Sako, vis dažniau matyti, kad po vakarietiškos žiniasklaidos puslapiais atsiranda rusiškų komentarų. Sako, eikime ir atsverkime juos, parodykime, kad mes irgi sugebame komentuoti ir kad, na, Rusijos komentarai neužgoš teisybės, o taip pat siūlo šiandien imti, kaip jis sako, rusų Facebook'o grupės ir Rusijos kultūrą. Tai dalyjasi ir grupėmis, ir kultūros asmenybėmis, tai yra, na, ir atlikėjai, muzikantai, po kurių nuotraukomis reikėtų komentuoti, kuriems reikėtų rašyti, apie kuriuos reikėtų kalbėtis. Na, ir jų visas sąrašas yra labai gausus. Lietuvos Raudonasis kryžius dalyjasi, kiek jau paramos yra nugabenta į Ukrainą ir jų naujausias įrašas yra, na, kiek kurią dieną pinigų išleista, kas už tos dalykus nupirkta, na, čia tiems, kuriems galbūt smalsu, kur nukeliauja tie visi saukoti daiktai ir pinigai. Dovilė Filmanavičiūtė kreipiasi į Lietuvos moteris, kurios kreipiasi į Rusijos moteris ir kviečia pasirašyti peticiją, nelikti jas abejingas, neleisti savo vaikų kariauti, o galų gale ir išeiti į gatves ir prabilti ten. Haroldas Mackevičius štai sako, kad padarė 5 pavedimus, bankas jam mokesčius už pavedimus gražino, sako, ir aš tos mokesčius vėl paukosiu atgal ir rašo, kad, na, štai matyti tiesiogiai, kur tie mano pinigai ir nukeliavo. Na, ir dabar, na, ties ta smagesnė dalis, kuri yra mažiausia, jeigu taip įmanoma, tai Aurimas Navys, buvęs specialiųjų pajėgų karininkas, dabar atsargoje, rašo, situacija pasaulyje nepaprastai rimta, o štai tarptautinė kačių federacija uždraudė Rusijos kates registruoti savo sąrašuose. Tie, kurie žiūrėjo serialą Money Heist, turbūt puikiai atpažįsta šios visus herojus ir žmonės dalyjasi, kad reikėtų papilnimo. Na, jų pagrindinė mintis yra tokia, jog kiekvienas iš kovojančių prieš neteisybę turėjo kažkokio miesto pavadinimo, nesivadino savo tikrų vardų ir pavardę. Tai sako, man atrodo, jau turime puikų pretendentą pasivadinti Kijevu. Na, ir dar vienas Arvido Bendoriaus įrašas. Čia irgi toks, na, pašmaikštavimas. Sako, Rusijos armija kaip klasikinis startupas prisisamdė praktikantų, prišnekėjo apie nerealias perspektyvas, o tie dabar baigė perdegti. Tai, na, turbūt nėra ta tema, kur labai norėtųsi juokauti, bet galbūt bent kažkam tai bent truputį, bent kelioms minutėms pat. Pakels nuotaiką. Taip, ir nuims tą įtampą, kurios dabar labai daug. Ačiū tau, Audra Avižiūtė, ir socialinių tinklų apžvalga, o jums linkime, kad tos ramybės būtų kuo daugiau, bet jei norite sužinoti pačią naujausią informaciją, kas vyksta, kalbant apie Ukrainą, apie reiškiamą paramą, jei, tai niekur toli nepabėkite, likite su LRT, kadangi visai netrukus naujausios žinios ir Jovita. Ačiū, kad buvote kartu.